Leidžia gėjimą. O ką, grįžom, atjungiau Skype'ą, nes užkniso visi prisijunginiai. Nervuoja mane. Kur tu nuėjai į vidų? Jojo. Ah, fuck, diskelet, pizdinam. Iš kart Aje. pasakau, kas dabar žiūrite, jau turbūt praeituose video, nežinau čia kuri video bus, bet... Au! Visi kas komentuoja ir prašom komentarų, kad parašiau serverio IP, tai baikit. Nes vis tiek nerašysim. Jau norėjai kažką negražaus sakyti. Jo, bet pagalvojau, neapsimok. Nužudys skeletą šį? Kokius karetus? Čia skeletų tai buvo. A, jo, nužudžiu. A, man draugai, daugiau nieko nėra čia. Ne, ne. Lipom laiptais į viršų, ne? Ne, Jo. plan, tenai nebuvom dar. Čia nebuvom. Tai dar viršuj nebuvau. Štai viršų varo. What the fuck tas, what the fuck tas mažas? Kaip jis kerta tiek? Kur mažas? Tas mažas kažkoks Oh! truputį. What the fuck? Nudėjau aš jį. Na, okay, keistrigu blok. Kur jis greitas eina savo? Jis mane tai iš 3 hitų patvarkė. Šitas mėsos gabalą nešiojas ir mane norėjo nukirsti mėsos gabalą. O, Aup. zombis. Vėl šitas mažas. Teik čia mažvaikį. O tep. Su šitu kartu dabar iš 3 smūgių, kad čia visus išdaužai. Jo, aš irgi. What the Oh fuck? my god, O jie ne, du mažiukai. spavnina. Aš čia žinau kažką radau pragarą kažkokį. Ateik pas mane. Tuoj. Man čia pagalbos gali prireikti, nes... Čia pirmam aukšte palauk, pilnai yra viską. Kažkokia, kai nežinau kaip puota buvo didžiulė, nes... Yra stalas ir ugnis ant stalo. Dega, va. Ait. Aš čia išžudžiau, čia du mažiukai tie buvo. Laksi. Pala, aš tuoj grįšiu. Mano amulai kol kas okei. Gali biškį sustabdyti video, aš tuoj grįšiu. Au, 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 au. Nestabdysiu. Toliau turiu gyvent. Aha. Koks jo knockbackas, kur čia žiauru ten? Kai 2000? Gerai, kad jis kliušas. Galėjau bent lanką sau duot, nu gailiuga. Atepa. O čia zombi pigmenas, taip iš viso jau čia atsargiai. Au, kaip jis kerta žiauriai. Kodėl manęs negini, mane zomsos Nes mane antai? to... Ateik, padėk, mane to nužudys. Kartais. Aha! Nekenčiu aš tavęs. Šitą ką įtom neprarandi. Kapinėse atsiradau, kur čia žiauriu. Kur tu buvai? Už tavęs zombių pirmiausia, kad turi būti beveik miręs. Jo va ir. Oh fuck. What the fuck iš vieno hito? Kurvinė sąmonė. Koks tu šeilas. Kodėl mane iš vieno hito patvarkė? Nežinau, man tik mane kur 5 dubas, nors 6. Tu gal armorų visiškai neturi? Nu, turiu. Tai nežinau. Tada tu paprasčiausiai nubas. What the fuck? Čia su kažkieno širdim la... O ne, Dainos pigmenas man šakys. O ne. Neaps nesilaudina. O ne. O pitie pigmenai, karoči, nesąmonė. Jei turėčiau su kuo nors, kad... What the fuck, pusę laifų? Tai tu neik be manęs, tu nueini ir iškart miršti, nu. Tu irgi, ta, tau irgi tas pats. Man tai ne, aš bent atsilaikau kokius 3 ar 4 smūgius. Gerai. Vėl įstrigau bloką. Ir vėl įstrigau. Kur jisai buvo? Čia irgi gal koks bosas? Ar čia šiaip toks upi? Ne, čia tie, kur demoniai ksetą metą, tai žinai. Ok, jis atsisuko į mane, davai. Kur tu esi? Už tave. Fuck, jis mane vejasi. Aš jį šaudau su stiliu, jau mane vejasi. Ateik atgal daužyk jį. Biškį toliau Jau jis turėtų būti beveik negyvas. Aš jam nežinau, kiek stilių suvariau.
Kada jis mirs? Ką aš žinau? Aaaa! Fuck! Fuck! Jis nemirtingas, jis kažtau sakau. Aš žadėk tai greičiau. Aš su savo deimantiniu kardu dubasinu, jis nemiršta. Štoj vėl mirsiu. Jis mane ištrieš kitą, net pagal aš. Dėk man, vienas kitas ir aš mirštu. Tai mirk, užtenka tau. Vilioju jį lauką. Ačiū. Dauži, už tavęs, daužyk jį. Jis turi būti, jau tikrai tuoj mirt turi, nieko nežinau. Aš mirsiu gal ne, jis. Nieko, aš to jį teko atsipojinį priviliosiu. Nužudžiau, jas. Ką išmetė? Karda, tokį kur turėjau jau. Pala, jei sujungti, supranyktų nešan. Praneiks, iš, praneiks, praneiks. Jo, jo, tada pats siriks. Nieko du turės. Duok man vieną. Pšš. Nenusipelnė. Duok tik tais. Imk šitą. Akmeninį kokį mediną. O, kas čia? Gavau gold nuggetą. O kiek tu turi? Vieną. Tai, ai, vieną. Tai čia koks bossas turbūt skaitės. Aš Dainą mačiau, jį buvo vienas viršui. Ainam, nužudysim. Aha. Ai, aš tu insta health pošinu turėjau, aš pamiršau visiškai. O, boss fight farm. Boss fight Zatho the Mage. Gerai, mums pizda. Ne, ne, I've been expecting you. Slėpkis. Slėp... Aha, pas tave atsirado. Ne. Bet ne, jis pas mane atbėga. Ir vėl. Ai, maliugai. What the fuck? Kas čia buvo? Aš nieko nematau. Fuck, mane maliugas pjauna kažkoks. Rimtai neprikolais, kažkoks maliugas. Aš jau šaudyti net negaliu. Tu matai mane? Nes aš jį dabar dubasinu. Mirk, pala... Man jie vidar kažkokį uždėjo ir blindness. Aaaa, uždegino mane. Mirs viskas, man pizda. Kodėl toks didelis? Aš jo muš net negaliu, what the fuck? Patvarkė mane. Aš jau nieko daryt negaliu. Ger vėl, karač. Pašol. Į galvą daužyk, headshot. Jų čia trys gal. Ger man. Galiu pasakyti, tie paukštiniai šūdo nieko nepadeda. Čia kažkoks ir kur padega, va. Žemė ir lindas. Čiteris. Jo, smagiai čia bus. Nagi. Atsirado karač, kur atstovnas kažkas. Čia, tai kur imam čia tas galvas reikia kapot ar šitą padą? Jį, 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 tiesiog miršti atsiras kaip ir nuoja kapot iš karto. Jis man iš dviejų hit. Nu ir vėl krenta, the fuck, špiso jau. Nagi. Merk svalačiau. Critical. Nieko nebematau. Ne, aišku, aš tas negaliu matyti, nes tu kumi čiteris ablaninai mane. Na, tik bailys. Šikras. Nu, varom. Nu, davai. Šokinėk, kad critical gauti. Kokį critical? Nu, taigi, kai critical smūgius gauni. Teik čia, nubė. O tokie egzistuoja? What the fuck, jūs mūsų teleportinu atgal. What the fuck? O, atsirado kurias staunas ir jau. Kur aš, kur jisai dingu? Jis va prie manęs, jis mane pjauna. Mirė, kur mirė? Mirė? Ne, mirė va jisai. Ai, ne. Ai, dropą kažką nors surinko. Zombi kokį. Fuck. Greitai. Kokia nesąmonė. Iš vieno hito. Bet jis nemirtingas, jis dar žiūrė negu tas zombi pigi. Da tu blemba noras buhardo nariai. Ne, vėl tai buvo tasai gyd. Easy. Rekomendin. Easy for pussies. Yes, nužudžiau. Maladėt, mane dabar už maliugas pjauna. Nieko neišmėti, tai tais muzik diską sumokė. Kur mums jį įdėt, karočiai? Einam į aną pusę. Ne, ne, čia. O, matau. Ne. Jo, va, čia kšai. Kišk čia. Kas? What the fuck? Kas vėl? Vėl jisai gyvas, tik aš jį nužudžiau. Čia kažkur diską reikia. Gal tie maliuginiai čia linda kažkur. Ne, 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 reik diską įmesta jo tas. Įdėgi. Aš negaliu, net mane teleportinu atgal. Tai ateik čia, kišk. O.
Impossible! O, gavau kardą. Kokį gavai? Kažkoks 9-13 damage. O, Jo, geresnis. kaip aš dabar turiu tokį. Aš dar akmenin turiu. Kai čia gavau Berserkės Potion Strength 2, Haste 2, Speed 2 ir Nausea 002. Tai varom Gerą toliau. paukštą galėsiu panaudoti prieš kokį bosą, kai kovosiu. Okei, kažkur atėjau, kur daug visokių mobų. Ir tas vėl mažas padla. Haha, šitas mažas tikrai mane užknisa. Oh fuck. Jis greit miršta, tai greitai, bet jis kerta, karoči. Iš dviejų smūgių jisai miršta. Nu davai, O, Endermenai. Slenderis. Tu žinai gal, kad į kojas tik žiūrėti, ne Tai aš ir kaplu. žiūrėjau į kojas, nu bet. Dar aš žiūrėjau. Jau anksčiau numatyt buvo Čia užpykę. kažkuris, kur knockbacką daro bėlė kokį. O. O eik tu nuasi koks knockbackas. Dubasina, o viena šutute. Nu žodžiu. Okei. O vėl mažas šitas gaidys. Dubasink, tą padlą. Mirk. Kiek lankas damage daro? 3.15. Aukso granuolį gavau. Maladiec, aš man atrodo jau palakė kažkas turiu. Jų kiek O 4 ne! reikia ir Vėl galėjai. šitas gaidys. Tas toks įsidraskė kietas ir iškart mirė. Šiaip aš Opa! įsivaizdavau, kad čia tasai kaip buvo. Jį gerai ant laiptų žudyti, jis manęs negali paliest. Pirštą Ne. skaudžiu. Jau pirštą skaudžiu. Skauda man spaudžiu pelę. Au! Fuck, pelę sugadinsiu pirštą. Sustojusi iš tam. Wow, lagas! Man vienas smūgis ir aš mirštu. Kur tu esi? Prie tavęs, man atrodo, kad tu žemė lindęs. Tai greičiau Na gerai, dubasi. aš nukreipsiu dėmesį. Gerai, aš mirsiu vienu šitų. Kaip tu taip greit miršti? Nemuškiau prie manęs nubėtų. Tu pas mane jį atmušė. Ai, tu na, atsibodo man vyra loginsi. Fuck, gaidys mažas. Tai plaukš, atsigersi. Supergalės. Ai, ai. Ai, tiksliai, aš turiu tą supergalios paukštą, gerai, kad priminti. Pasiruošęs? Ai, ne, nors pasiliksiu šį bosą, neapsimokyčiau. Tą mažą gaidį reikia nužudyti. Tik čia su kas. Abu, dabar Ah, laipio, beveik. laipio, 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 žudyk. Yes! Turi tris, kiek tu turi? Vieną. Tai mes jau galim tą pasidaryti ten kažkokį dalyką. Kažkoks jo items. Da vienas? A, ne, čia kitoks kažkoks. O, O, morką gavau. Ir kelnes. čia toliau galima lipti. O, koks knockbackas. Tu nasis. Kai traukė, O, kai fuck, viskas. kiek skeletų. Nu, Oi, tu supranti, mums nasis, kiek dviese čia jų. apkent. Oh, shit! Okei, okay, geriu paušna viskas, GG. Aš čia užgėriau vieną. Teiki čia. Žiūrėk, aš jau taškau, karoči. Teiki, Nerio. kuris nori. Lol. Aš jas baigiau išžudyti, bet tuoj pats mirsiu. O, išmetė. Gerai, kad tą berserkerio paukštę turėjau, nes būčiau buvęs. Protection, vienas projectile protection. 3 armor, o šitas geresnis. Changer, o čia koks čia irgi angeliksetas. 3 armor, čia 4 armor, okei. Okay. Grįžtam. Kas čia? Nežinau, kažką jungiu. Warning spiders. Warning spiders. Ir kas nors čia suvi? Ne. O žiūrėk galvą Steve'ordu. Na. Kaip ne? A, ne, mes negalės. Okei, okay, lipam čia. You can use your weapon to cut spider webs. Boss fight. A, O, va. retėje kažkoks. O, va. O, Oh, fuck. shit. Aš įstrigau į webą. Vokio kerta! Nafik! Čia reikia pirma tuos webus nužudyti visus. Tai žudyk. Fuck, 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 fuck.
Viskas, nužudė, ai ne, pasvajok. Aš, tu žudyk, aš bandau webus išardyti visus. Nužudyk jį, blėt, kad man iš 3 hit. Reik lievesnio kardo man. Nagi, nukreipk jo dėmesį, kol aš čia išvalau viską. Nukreipiau, pareik. Kodėl aš taip greit mirštu, aš nepagaunu. Čia gi ne. Kodėl tu taip išgyveni? Nes aš profas. Kiek tų mažiukų? Aš jo dubasinti negaliu, what the fuck. Šiam demižus, kas per š?